Šiandien rugsėjo 1 mokslo žinių diena. Visoje Lietuvoje po vasaros atostogų į klasės bei auditoriją sugužėjo moksleiviai ir studentai. Švietimo ir mokslo ministerijos duomenimis šiemet naujus mokslo metus pradeda daugiau kaip 1300 bendrojo lavinimo mokyklų, 73 profesinio mokymo įstaigos, 23 kolegijos ir 22 universitetai. Socialinės apsaugos ir darbo ministerijos svarstoma, kaip nuo 2012 metų turėtų būti skaičiuojama pensija. Ekspertų teigimu, dabartiniais senatvės pensijų skaičiavimo tvarka nėra teisinga ilgai dirbusių žmonių atžvilgių. Finansų ministrės Ingridos Šimonytės teigimu, jeigu bus apsispręsta bazinę pensiją perkelti ant biudžetų pečių, teks didinti gyventojų pajamų arba pridėtinės vertės mokestį. Vyriausybė nusprendė pratesti sodininkų tinklų išpirkimo procesą iki 2011 metų Liepos 1 dienos. Rytų ir vakarų skirstomieji tinklai jau išpirko 305 sodininkų bendrijoms priklausiusius elektros tinklus. Šiemet buvo supaprastinta ir išpirkimo tvarka. Keičiasi premjero Andriaus Kubiliaus komanda. Vietoje ambasada Lenkijoje išvykstančios Loretos Zakarevičienės, kuri anksčiau patarnėjo užsienio politikos klausimais, naujas pareigas turėtų pradėti eiti dabartinis nuolatinis Lietuvos atstovas prie Europos Sąjungos Rytis Martikonis. Kol kas sprendimas nepriimtas, bet jis esą realiausias kandidatas. Vakar pasaulio krepšinio čempionate Turkijoje Lietuvos rinktinė tik 4 kelinyje įstengė pralaužti ispanų pasipriešinimą ir rezultatu 76-73 laimėjo rungtynės, taip užtikrindama vietą 8-finalyje. Šiandien 21 val. Lietuvaičiai sutinka su Prancūzijos vyrų krepšinio rinktinė.